Taip, turim klausimų, turim keturis klausimus, ne, iš tikrųjų penkis klausimus. Aš pradėsiu nuo vieno iš jų, tai yra apie žmogaus vertybės. Iš tikrųjų, tai klausimas, kuris ir man aktualus, vat įdomus ir įdomu, kad ir tu pasidalintum su visais kitais. Tai, Evgenijau, kaip tu žiūri į vertybės? Kas yra vertybės tau? Kaip jos įtakoja mūsų aplinką, mūsų pačius? Taip pat įdomu štai, kodėl va taip atsitinka, kad mūsų komanda buvo daug žmonių ir daug jų iškrito, kažkas pasiliko, kažkas nepasiliko. Kodėl va taip atsitinka? Kad, sakykime, atrodo, tas pats net būna, manau, daugelis bežiūrinčių šį vaizdo įrašą supras, kad, pavyzdžiui, tai būna su draugais. Susėjo draugai, draugavom, bendravom, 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 o paskui puf ir kažkaip atrodo, nugi nieko neatsitiko. Taip, ašgi ne kūnas, gi nepasikeitė. Ne? Taip, taip. Tai kas Aš. atsitiko? Kodėl taip yra? Taip, taip. Nors šiek tiek plačiau atsakysiu, nes šitie draugai, kur mes įsiskiriam, čia labai žino daug kas atsakymų, žinai, bet tai sunku suprasti. Aš paprasčiau paaiškinsiu, nes ten yra, kad aš išaugau, turiu norėti tobulėti, aišku, kitam pyksta, tai ką dabar nebendrauju, kad aš blogesnis už tave, žinai, o ką aš blogai gyvenu, ašgi ten nepasidariau, netapau blogas. Tokia priešprieša. Aš žiūriu save paprastai. Mes pritraukiam tokius žmonės, kurie atitinka mūsų vertybės, mūsų standartus. Mes pritraukiam automatiškai. Kažkas, jeigu mąsto tik pozityviai, tai yra ta teigiama, o kaip fainai, tai aš fainas ir aš pritrauksiu visą tai. Bet jeigu negyveni kaip nori gyventi ir neturi to atlyginimo, neturi to kūno, neturi to draugų, neturi to perspektyvų, vizijų ir aplinkui kažkokie tokie negatyvčikai, tada nėra viskas taip atrodo, kaip, žinai, tom spalvom ružavom ar kokiam rožiniam spalvom. Nes mes faktas, kad visą tą, ką mes turim aplinkui, mes turime viduje. Tai yra vertybės, tai yra standartai, tai yra ta norma. Ir mes norim, nenorim laikomės jų, išskyrus tos žmonės, kurie tai pradeda suprasti, kad yra kažkokia tam tikra vadinama komforto zona, kuriai man nepatinka, reikia kažką daryti. Vat kaip jūs esate čia, mokinatės, mokat pinigus, einat čia, aš jums tą galvą laužau ir jūs sakote, aš noriu išeiti į kitą santykių lygį, net ten finansinį supratimo pasaulio ir taip toliau. Ir žiūrėkite dabar kaip įdomiai, kaip labai lengva atsijoti, kas yra kas. Yra žmonės, kurie mato visur tik tai kakius. Kakius. Ir jie sako, draugelį, matai kakius? Sakau, oi, kiek kakius. Tai jie aplinkyje tik ir bus tokie, kokie pasivertybės. Tarkim, ten politikai vagys, ten darbdavys nemoka pinigų, žmona nemyli ir pasi visi draugai tokie arba draugės. Nu, tai net visi aplinkui. Nes vertybės, tie standartai pritraukia. Ir mes matome, kad visada yra žmonės, kurie visą laiką tam, ką gyvena. Jiems blogai puola, juos ten kas nors, nežinau, kažkas kreudžia, apgauna, nu visą laiką. Tai aišku, jeigu jūs tą suprantate, tai aiškiai, jūs nesate toksai. Tai tada, nu, kuo toliau bėkite, valykitės nuo to. Tada pritrauksit žmonės, kurie sakys, ne, aš pats prisimu atsakomybę už savo gyvenimą. Viskas, kas neatsitinka su manimi, tai yra mano atsakomybė ir mano poelgiai. Aš juos keičiu. Aš keičiu savo standartus aukštesnius, aš keičiu savo vertybės į tas, kurios man neša kažkokią tai man, mano šeimai, man kaip asmenybė gėri. Ir jūs pradedate matyti, kad jūs pradedate supti žmonės, kurie siekia, kurie tobulėja, kurie auga, kurie sveiki, kurie šypsosi, kurie nemato kakį, jie mato, ten nežinau, nu, nerožinius akinius turi, bet jie mato realybę, jie taip dirba, taip stengiasi, bet jie juda, daro, kažką duoda pasauliui. Ir aš ne visada toksai buvau. Aš taip pat puikiai suprantu tą visą purvą, kur buvai irgi apkalbinėdavai, pykdavai, kaltindavai. Nu, nežinau, kažkodėl tai manau, kad visi tai praeina. Nežinau, kodėl. Ar manoma tam taip praeiti. Gal tai sustiprina mus. Ir kodėl iš dalies, vat, čia tokį paslaptį išduosiu. Nors gal tą vertėtų iškirpti, iš tikrųjų įdėti į. Nes, nu, toks labai toks paprastas instrumentas, kaip padėti atrinkti tiesiog. Iš dalies aš čia savanaudiškų tikslų turiu, kai mokinu jūs. Aš renku saviškius. Nes mano vertybės tai yra progresas, realizacija, nauda žmonėms, žmonijai, kurti kažką, palikti po savęs kažką. Be abejo, visi kiti tie paprasti, tokie, nu, aš vadinu primityvus, tokie kaip ne, finansinė, sveikata, santykiai, šeima, aplinka, tiesiog, tai, no, ta ekologija, ne, visa tai man svarbu, tai mano vertybės viduje. Ir jeigu jūs žiūrit mane ir aš jums į vieną
Jo, taktą, jo, jeigu jūs sakot, nu, nerealiai, aš irgi taip pat galvoju, tai jūs esat numaniškiai ir aš dėka to, aš vat, vat dėka mokymų, aš atrandu saviškius ir pas mane visi, kas dirba, pas mane mokinosi. Ir aš nenoriu kitokių žmonių aplinkui. Ir ačiū Dievui, aš turiu tik tai tos žmonės, kurie aplinkui mane, iš esmės, jie mokinasi, jie masto kaip aš, pas jos tokios pačios vertybės, jokių kakių, jokių kaltų, jokių niekšų ir taip toliau. Jie supranta gyvenimas įvairus, bet jie renkasi tą, ką jie renkasi. Todėl viską, kas jūs supa, tai yra jūsų vidus. Ir jeigu nepatinka, ką jūs matote aplinkui, keiskit vidų. Tai yra vidus, tai nereiškia, kad aš dabar šypsosius ir jie ateis. Reikia priimti rimtus sprendimus, kažką pasiūsti. Su kažko nustot bendrauti, tai neišvengiama, nes skiriasi vertybės. Todėl tai galbūt ne pirmas žingsnis, tai yra viso gyvenimo žingsnis, bet kaip jūs suprasite tai, jūs suprasite, kodėl aš nereaguoju daugeliu kažkokių negatyvių dalykų, tiesiog jų mano gyvenime neegzistuoja. Man nėra pasirinkimo kažkam kažką, nežinau, užpulti, apkalbėti ar dar kažką, tiesiog mano gyvenime nėra taip, žinai, kaip daryti. O kaip kitų gyvenime nėra, kaip nepilti kakius ten, arba kritikuoti valdžią, ar kritikuoti, nežinau, šeimą, mamą, tėtį, tiesiog vat, visą laiką vat, to daryti. Todėl aš tikiuosi, jūs kūrėte tas vertybės vidinės teisingas, tai yra darbas, nuseklumas, kartais tos vertybės būna tokios, kad jos, jeigu tu nori realizuoti savo potencialą, tu pasirinki sekmadienį nepoilsiausių šeimą dirbti, nes tu kur nori nueiti, tai yra nepadės. Ten kiaušinių daužimas irgi turbūt. Arba dar kažkokios, tai dar kokie ten čilinimas, aš kiekvieną šeštadienį sekmadienį. Ašgi turiu palsėti nuo ko? Tu, ką tu ten, išgelbė milijoną žmonių ar uždirbė milijoną dolerių? Nieko nepadarė ypatingo. Ir o tu ilsiesi, nu tiesiog vat, vat, šitie dalykai jie. Ir todėl sakau, man, aš ne, aišku, nespecialiai sukūriau tą mokymus, bet paskui supratau, kad matyt pasamoningai, tai geriausias būdas, nes jūs maniškiai, jeigu jūs taip mąstot kaip aš. Jeigu jūs norite to pačio. O mes norim, jeigu taip, tai mes norim tikrai gerų dalykų savo šeimai, savo aplinkai, nu ir toliau pagal asmenybės mastą ir savo šaliai, arba šiaip žmonijai pagal asmenybės mastą. Aš šiandien kaip tik galvoju irgi įdomiai. Aš padovanoju 20 tūkstančių knygų, ne, bet aš nesulaukiu 20 tūkstančių ačiū. Kodėl? Žmonės blogi, ne, jų vertybės tokios. Jie nedėkoja. Aš rašiau ten tūkstančius video, bet aš nesulaukiu tūkstančių ačiū arba atsiliepimų gerų. Jie ne, nereaguoja. Yra pas mus tų šimtai atsiliepimų, bet, nu, nededa, nu, dabar ką dabar, šiandien atsiliepimųgi blogas, bet, nu, yra kažkiek jų, bet tai neduk dėvė, kas nors kokį blogį rašo. Nu, kaip apsidžiaugia žmonės, kaip jie apsidžiaugia. Tai tu supranti jų vertybės. Tai tu supranti, galvoju, ačiū Dievui, kad tu nufiltruoji, nu, aš apie savegi blogai nepasakysiu. Tai ačiū Dievui, aš taip džiaugiuosi, kad yra tas filtras, kad atsisijoja, kad žmonės tiki žodžiais. Tai galėjau, tegul ir jie eina ten kur nors. Nes jeigu nenori patikrinti ir jie tiki, tai jie tikės, kad rusas pola, ar ten kinietis tu gal koks užpuls, ar ten, nežinau, švedai kokie vėl ten kryžiočių žygį padarys į Lietuvą. Ir jis patikės, jis netikinas, jis nežiūrės. Todėl, kad tai yra vertybėse. Jo vertybėse va taip. Jam vėl galima nieko nedaryti, nes vėl tada, aha, vėl kalti kiti dėl to, kad jis va toks.